Nebuvo. Nebuvo tas rungtynės paskutintas. Oi, čia daug galim diskutuoti, kodėl, bet aš manau, iš mano pusės, kas man maloniausia, kad kaip be būtų sunku, kas be būtų, šiandien žaidėjai išėjo aikštelę ir kovojo. Tai taip, sezonas prastas, tai yra nusivylimas, nereikia bijoto žodžio, čia ne kažkoksai tai stebuklas, kad mes aštunti, blogas finišo sezono lėmė, kad mes aštunti, bet šitos rungtynės tiek čia, tiek Kaune, tie momentai tokie, vėl sakau, ne apie rezultatą kalbant, o apie patį norą žaidėjų, patį tą griuvimą ant kamulio, tai tie dalykai malonu, kad žaidėjai, kad ir suprasdami, kad tai misija neįmanoma, atidavė visą save, toks buvo prašymas tą jai vykdė, tai iš tos pusės džiaugiamės. Kaip bandėt reanimuoti komandą, kai pradėjo birėti, kai buvo balandžio vidurys, kai paskutinį kartą Kėdainius apsilašyt ir po to, kokie buvo veiksmai ir kodėl nepavyko to padaryti ir kaip to išvengti kitą sezoną, dar kitą? Visokių buvo veiksmų ir piktų, ir gražių, ir gerų, ir žino, čia daug mes kalbam apie tą galą, aš manau, kad ir amygo, niekad neminėdavo to trūkumo amygo, bet realiai, nu, mes turėjom tą tikrą vieną centrą, Paulius yra tas žmogus nuo pat sezono pradžios, kuris buvo penktas, ketvirtas pas mus, ir penktų, ketvirtų numerių žaidė, ir amygo tas buvo tas kūnas toksai, ir baudos aikšteliai netaip lengva buvo dominuot varžovom, tiek baudos aikšteliai nugarą žaidžiant, tiek kamuolius imant, nors amygo nepasižymėjo ten labai daug, kaip imantis kamuolių, bet vis tiek, galų gale net jį permesti yra sunkiau. Paulius, jis yra tas undersizintas, greitesnis vidurio polėjas, tai turi savo privalumų ir mes taip norėjom turėti du skirtingo tipo didelius žmonės. Ir iškritus jam, nu, Želionį pastumėm penktų irgi, kuriam sunkiau yra žaisto tikrų penktų ir gavosi tas toksai. Ir sakau, čia daug mano klaidų padaryta yra ir čia nenoriu, sakau, išsiplėsti ant smulkmenų, bet nesulipdyta komanda taip, kaip turėjo būti, nesulipdžiau, neatėjo mes į tą formą ir sakau, čia priežastis turim išsiaiškinti, daugmaž kažką suprantam, kodėl, galvojam, ką galėjom padaryti kitaip, bet kartais tu ką bedarytum, atrodo, ir krenta iš rankų viskas ir tos, nu, tikrai tokios, net negaliu sakyti traumos, nes nu, ne, atsitiktinumai, atsitikimai, tai ir ten danties nuskelimas kaip ranko, bet vėlgi, tai čia jau paskutintos rungtynės, bet daug tų tokių momentų, kur tai tą suskausta, tai tą ir sumušimai tokie, kur nu, ne kažkokios rimtos traumos, džiaugiamės, kad neturėjom per visą sezoną, išskyrus galvą Tamygo ir Arvido ten, tokios dvi rimtesnės traumos, visos kitos, tai tokios tos darbinės. Kas jūsų nuomone didžiausią progresą padarė iš komandos? Oi, apie pozityvą dabar sunku, žinot, išvelgti tikrai, nes norėčiau ir sakau, man pozityvas yra šios dienos rungtynės, o individualiai žaidėjai, žiūrėkit, nu, pas mūsų tai vienas, tai kitas rungtynės sužaisdavo ir mes niekaip netradom, kodėl vienas rungtynės vieni mažiukai, tarkim, kitas rungtynės dideli, bet ir tai, kad būtų visi dideli sužaistų arba visi maži. Nu, sakau, sunku buvo suprasti, kaip mes to ritmo negalim pagauti, bet čia akmoj mano daržo. Gediminas Petrauskas ir Pasvalio pieno žvaigždės. Čia geras derinys kitam sezonui? Nemanau. Aš manau, kad ta istorija turi turėti pabaigą. Bet jinai tęsinį gali turėti? Gali, bet realiai aš manau, kad čia mes pakalbėsim apie tai ir vėlgi tai yra mano 4 metai jau čia. Taip. Aš manau, kad buvo gerų sezonų, buvo geresnių, buvo prastesnių ir tiesiog aš nuo savęs tikrai norėčiau vis tiek padėkoti ir savivaldybei, ypač merui Gegužinskui už paramą, už palaikymą, Seimo nariui mūsų Matului. Čia tikrai jaučiam jų tą gerą ranką, tą palaikymą visiems rėmėjom ir direktoriui visiems už tą pasitikėjimą. Tikrai turim čia neblogas sąlygas ir galima čia daug ką įspausti. Yra dalykų, kur tu negali perlipti kažkokių, tai bet šiaip tai sąlygos sudarytos dirbti puikios, atmosfera valdžios ir trenerių štabo tikrai gera ir pasipykstam ir padraugaujam. Tai kaip ir visur turbūt, tai
tai kažkokio tai nuoskaudulio didelio liūdesio, išskyrus tai, kad rezultatas šiemet yra toksai, koks yra, ir kitko kažko negatyvo tikrai nepasakysiu. Bet ateitį vis tiek sėjat su krepšiniu, neišvengiamai turbūt. Na, čia dabar šiandieną, tai su ko čia susieta ateitį, tai žinot, vakare pažiūrėt rungtynės, geras Juventusas susibė žaidžia ir pailsėt šiek tiek. To me the keys of the game was more intensity in the second half, which broke the game open for us. I want to say congratulations to Pieno for a good season, making the playoffs. They've been a tough opponent. We played them 8 times this season. It's not easy to play a team 8 times. We've played them in do-or-die situations twice, in the quarterfinals in the cup, and now in the quarterfinals here. And I thought they did a good job, and they were always like, not easy to play, easy to play. And I thought they did a very good job without Mirkovic, you know, compensating that. They played with heart and soul, and congratulations for a good season there. They made a lot of three-point shots and played very aggressive in the first 2 quarters. Did that surprise you? The making 3-point shots itself didn't surprise me. The fact that we didn't adjust correctly was not good. What did surprise me in a way was the aggression. They hadn't played that aggressive defensively so far. Yes, I will say no and yes. Marek Blažević didn't play. Why? In professional basketball, I think we play deeper than most other teams in professional basketball. If you look at EuroLeague teams, they play 9 guys. If you look at LKL teams, they play 7 to 8 guys. The statistically best number to play a basketball game with is 8 guys. Doesn't work over a long season, so it's just not possible. You know, you can't. You can't rotate 12 guys. It takes off rhythm for others, and that's it. And the last one, your next opponent in semifinal is Utenos Juventus or maybe Prienus CBET. What's the difference between these teams? To be very honest, of course I can talk about like global things, but we haven't focused on that at all. We've been very locked in onto this series and. Very unfortunate now that we've got a long break. This is, I want to say, for everybody involved, a real dilemma. But there's nothing we can do. And we'll see. I mean, first of all, they have to play the series, right? So, and wait who wins it. I think it's a tight game right now, and then I can comment. Right now, I really can't say anything smart.